Tai ką, sveiki visi. Tiksliau, labas rytas iš Omano. Tai yra antras Omano etapas. Ruošiamės treniruotėm, važiuosim. Vakar pasidarėm namų darbus, pasirodo, jų buvo nemažai. Tai atsileidusių varžtų radom, tada beveik iškritusių varžtų radom. Tai esmė tokia, kad visą prasikratėm, pasižiūrėjom. Viskas gerai dabar jau. Sutvarkėm stabdžių bėdą, nes turėjom praeitam etape. Mums susukinėdavo pustašius. Ir čia buvo stabdžių problema, nes galas netgi galbūt daugiau stabdė negu priekis. Tai čia va tokia problema buvo, mes ją sutvarkėm. Mechanikai vakar grįžo 3:30 ryte, tai miegojom 3 valandas. Dabar pustašiai turėtų laikyti. Aišku, po treniruočių iškart pasižiūrėsim, kaip ten kas vyksta ir turėtų būti viskas pagal idėją gerai. Tai va, tai tiek tų pakeitimų. Nieko ten labai tragiško nebuvo, kadangi atstovauju Mantą, kaip matot dabar, tai tuo pačiu ir prie mašinos reikia padirbėti, tu ir dabar ir Bėnui padėsiu varžybų metus paspoteriauti, tai toksai multitaskinimas, bet bandysiu visus spėti, padaryti geriausiai, ką galiu. Aišku, ir komanda padarys, tai va. O Mantas buvo su mumis atskridęs ir realiai dieną prieš, 2 gal dienos prieš, žodžiu, jis turėjo mus palikti, išskristi į Lietuvą dėl tam tikrų priežasčių svarbių. Tai va, dėl to aš pakeičiu jį, tai bandysim susidirbti ir bendrai viską padaryti. Esam prieš pat kvalifikaciją. Treniruočių gavom 5 važiavimus. Tai pirmoji sesijoje 2, antroji 3. Galbūt, jeigu būtume stoję į eilę, būtume gavę galbūt 4, bet labai abejoju. Bet principė tai trasa kaip ir važiuota, neatsimenu aš tik tai ar pernai, ar prieš 2 metus. Tai kaip ir viskas plius minus aišku, kita mašina, kitaip veikia. Bet jau suprantu, kaip jinai juda, kaip jinai persimetinėja. Tai tas džiugina jau patį save, kad galiu pasitikėti. Šiek tiek dar yra kliuvinių su pasistatymu, su iniciacija. Bet vieną kartą gaunas, kitą nelabai, tai toks. Bet principas kaip ir aiškus, agresyviai
gerai nesigauna iš karto, paprastai ten švelniai pasistatyti ant linijos, kaip ir viskas gerai. Tai va, bandysim vieną tokį, kitą tokį kvalifikacinį važiavimą, jeigu pirmas gausis. Ir turbūt viskas bus gerai, nu ką čia daugiau pridėsi. And it is the one and only Benedictus Cerba in this new build. Man, this BMW 2 Series G42 if I'm correct. Look how concentrated Cerba is. Such an aggressive driver, but definitely one of the nicest drift cars I think I've ever seen. Him and his team, it's a credit to him, man. It looks amazing. And there it is on the back, Mad Cerba. You should never go Mad Cerba, unless you're Cerba. Representing Lithuania. Let's see what Cerba can do here tonight. Round 2. He's an OIDC veteran. The fans love him here. We all love Cerba. So yeah, let's go. Nice initiation. Lovely and wide. Doing exactly as you would expect from Benedictus Cerba as he makes his way right through clipping point 2. Puts the front of that beautiful BMW on the wall. Snappy transition out nice and wide. Into that zone is Cerba as he makes his way through the centre section one more time. Back of the car out to the wall. Cerba doing a great job now, filling that last outer zone. Such a fast run there from Benedictus Cerba. The cameras were barely able to keep up with him. Okay, so you see Cerba score drop in an 81.3. He's going to be happy with that. Suvažiavau vieną kvalifikacinį važiavimą. Ne taip kaip norėjau iš tikrųjų, bet pagal taškus nėra jisai blogas, bet treniruotėse gavosi viskas geriau. Reikia pasėdėti, susikaupti ir antrą padaryti geresnį. Nes pasidariau klaidą iniciacijoje, to pasakoj reikėjo prisilietinti pirmam clipping boxe, to pasakoj gavosi pirmas persimetimas lėtesnis, to pasakoj manęs neišmetė ir nepasiėmiau sekančio klipo po persimetimą. Tai vien, žodžiu, tokia istorija, bet reik pamastyti galvoj, susidėlioti biškį ir viskas bus gerai. Next, it is Benedictus Cerba, representing Lithuania. Mad Cerba on the back of the spoiler and Who Right, one of the nicest looking drift cars on the grid. Brand new build this season. He only did like 4 or 5 laps before he put it in the container, sent it to home, man, and it was in the wet. Cerba is really gelled with this car. Look at the concentration in his eyes. I am super excited to see. He's happy with the visibility. The smoke is cleared enough for Cerba. Let's go. Mad Cerba leaves the line. Listen to the Jay-Z screaming as Cerba puts foot to floor there now, filling that outer zone near perfect, working his way all the way around, out lovely and deep for clipping point 2, nose of that car right on the wall, no fear of damaging the new build from Benedictus Cerba as he transitions super early, super fast, near perfect through zone 2, back wheel on the line, one more transition, out to the wall from Cerba. Can he hold it for the last zone? Yes he can, puts foot to floor on the front brakes, smokes the Muscat Drift Arena out of it, and Benedictus Cerba has done a whopper of a lap there. We're down to the nitty gritty, yeah boy. Cerba, my man, what a run. An 87.3. I obviously like that one well more than the judges. That was a 1,000-point run in my eyes. Antrų važiavimų gavau 87,3, nors iš tikrųjų kaip ir bent jau taip mano akimis atrodo per daug nuėmė negu buvo važiavimas. Sutikčiau 90, 91 lyginant su kitais, nes linija tikrai buvo gera ir realiai be klaidų. Vienintelė klaida korekcija šiokia tokia buvo ant pasistatymų. Ir jo, pirmo klipino pradžiui. Tai pagal jų taškų sistemą ir atsižvelgus į tai, kaip jie kalbėjo per briefingą ir kaip jie vertina, tai turėtų būti daugiau, bet
turim tiek, kiek turim. Rytoj esam žaidime, kurioje vietoje neįsivaizduoju, greičiausiai kažkur viduriuke, nes šį etapą tikrai taškų negailėjo ir dalino. Tai va, tai dar lentelės kaip ir neturim. Lauksim, kolektyvas parašinėja automobilį ir ką. Reikia išsimiegot, nusiteikti rytoj rimtai ir kovosim, kaip sako, iš viduriuko. Ne iš dugno, bet iš viduriuko. Tai va, tai reikia spausti.